BetSafe LKL kartu su Western Union savaitgalį krepšinio visuomenę ir būsimus šio pasaulio atstovus subūrė į Žalgirio areną, kur organizavo konferenciją Lyderystės ir pergalių derinys. Jos metu gerai sporto ir pramogų pasaulyje žinomi žmonės dalinosi savo patirtimi, siekiais ir pasiekimais. Mes jums padarysim viską, ko jūs norite. Šiandien turim LKL akademijos baigiamąją konferenciją, kurios tikslas pakviesti neabejingų sportui žmonės, pasidalinti ir išgirsti geriausių pavyzdžių ir patirčių iš geriausių įmonių ir verslo organizacijų. Tai yra trečia konferencija, treti metai iš eilės ir džiaugiamės, kad galim turėti partnerį. Western Union pagalba mes galime turėti šitą renginį trečius metus iš eilės. Norime paliesti naujas temas ir ne veltui turim šiandien ir Joną, išradistų, kaip sakyt, kuris gali iš kito kampo pristatyti ir pasidžiaugti tą sėkmę savo istoriją. Šiek tiek plačiau, nes supratom, kad dienos metu neapsimoka. Kalbėjau apie tai, kad du bičai kažkada pradės tokie, žinai, 15 kvadratinių metrų būdeliai. Tiesiog kalbėdami tai, ką nori kalbėti ir kad nori, kad juos kažkas girdėtų, gavosi taip, ta mūsų svajonė išsipildė mūsų sunkių darbų. Mūsų sėkmėm ir nesėkmėm, mes turime savo festivalį, turime areną, kur surenkam po 5 ir daugiau tūkstančių žmonių. Misija mano buvo, žinai, ta daugiau galbūt motivuoti, kad nesvarbu iš kur tu, nesvarbu kokių tu ten visokių pažiūrų arba iš viso kokio tu esi talento, galėtų būti visiškai, žinai, toks kaip gimęs tabula rasa, balta lenta, kuri iš vis nieko neturi, bet jeigu tu širdy arba galvoji, suprasi, kad tu nori mokintis, galima išmokti įvairiausių dalykų. Tu gali būti ir krepšininku, gali būti ir didžėjum, gali ir vesti laidas. Trečias mūsų tikslas jau susijęs daugiau su grinai sportinė mūsų veikla. Ir aišku, kurti vertę. Labai džiugu, kad LKL'as daro tokį renginį, kuriame ruošia, augina jaunus žmonės tapti profesionalių klubų dalimis, administracijos, vadybos dalimis. Mačiau daug kolegų iš kitų klubų, aš manau, kad ta patirtim pasikeisti čia yra labai tinkama vieta ir laikas. Paversti talentais vyrų krepšinyje reikalingas mokytojus. BetSafe LKL ir Western Union komandai į konferenciją pavyko pakviesti netgi Eurolygos vicečempiono, Stambulo Fenerbahce klubo generalinį direktorių Mauricio Gerardini. Italas krepšinio vadybos patirtį kaupė ne tik dirbdamas Europoje, tačiau ir 8 metus praleidęs NBA lygoje. I was the first international guy to enter an NBA front office and be in the NBA for 8 years. They also gave me a perspective from a complete different angle. So reflecting these different experiences, I think, can be something to offer to all these people in attendance today. I've been lucky enough to be coming to this country for many, many years and for different occasions. So whether it was for EuroLeague games, whether it was for meetings, whether it was to just meet basketball friends. I think it's always very special to be in what you call basketball country. Kaunas and Žalgiris fans had to be very happy and proud of what they accomplished because they had an amazing season and they did amazing on and off the court. And at the end of the day, when you have a budget that is not in line with your main competitors and you fight and you get to that point, you are the real Final Four winner at the end of the day. So that's why it's good that they celebrated the way they did.